Sveiki visi, šiandien servise 007 Landirenzo dujinės įrangos montavimo dirbtuvėse turim dar vieną Subaru automobilį ir šį kartą visų nuostabai turbūt tai yra ne Outback modelis, net ne Forester, o va štai ir Impreza modeliukas. Pakankamai kažkaip retai sutinkamas mūsų dirbtuvėse, nežinau kodėl, bet taip jau yra. Mažiau jų, aišku, gatvėse yra gerokai negu Outback'ų, bet automobilis šiaip iš Amerikos, 2016 metų, 2 litrai, 110 kW ir be abejonės puikiai važiuos su Landirenzo sistema, kurią čia ir sumontavom. Tai labai trumpai apie jos komponentus, tai pats valdymo blokas Landirenzo Evo OBD sumontuota štai šitoje vietoje. Lengvai prieinama vieta, jeigu netyčia trukdytų, kažkam galima labai nesunkiai patraukti arba pakelti su visų dangčiu. Po dangčiu be abejonės yra saugikliai, tai niekaip tas kompiuteris netrukdo prie jų prieiti be abejonės. Greta akumuliatoriaus laidų yra saugiklio vieta. Saugiklio vieta instruktažo metu ir visi kiti esminiai dalykai be abejonės yra papasakojami klientui, pravedamas instruktažas. Dujų reduktorius Landirenzo Li10 Turbo, greta skystos fazės filtras Landirenzo kartu su dujų vožtuvu apsauginiu. Slėgio daviklis ir Landirenzo AEB Plus purkštukai kiekvienoje variklio pusėje po 2, opozitinis variklis, lygiai taip pat stovi ir benzininiai purkštukai be abejonės. Tai paprastas, įprastas MPI varikliukas, visų 100% be abejonės važiuojantis dujomis. Na, o Landirenzo sistema servise 007, kaip visada, sumontuojama pagal aukščiausios kokybės reikalavimus. Tai turim kokybiškas sąvaržas, žarnas, specialias apsauginės gofras, laikiklius. Dujinės įrangos laidyną vėlgi adaptuojam konkrečiai šiam variklio skyriui, sugrupuodami laidus ir parinkdami juos tinkamų ilgio, įvelgdami į apsauginės gofras ir tas gofras izoliuojami. Na, be abejonės tų pavyzdžių variklio skyriui yra labai daug, lygiai taip pat yra originalūs laidai padaryti. Tai va, tai iš principo variklio skyriuje tiek, viskas išbandyta, nuvalyta, švariai paruošta atiduoti klientui ir pravesti, kaip minėjau, instruktažą. Tai apie variklio skyrių tiek. Dujų perjungimo mygtuką esam sumontavę ten, kurio pagidauja klientas. Vienoje iš laisvų vietų jis yra sumontuotas štai čia. Kompaktiškas kvadratinis mygtukas labai puikiai telpa, tikrai gerai atrodo. Dujų balionas yra sumontuojamas atsarginio rato vietoje. Pats atsarginis ratas yra įdinamas į dėklą. O balionas yra 47 litrų talpos, gražiai viskas ten užsidengia tvarkingai. Pildymą padarom prie benzino užpilimo vietos, štai šitame kampuke. Atsidarę be abejonės įsisukam perėjimą, užsipilam dujų, baigę dujų pildymą, užsidarom dangtelį. Tikrai labai patogu, paprasta, elementaru, nereikia nei klauptis, nei kažko čia daryti papildomų kažkokių tai veiksmų. Tai va, tai tiek apie Subaru Impreza ir Landirenzo dujinę įrangą. Jei kažką panašus vairuojat ir ketinat įsigyti arba tiesiog ieškot kokybiško dujinės įrangos montavimo, kreipkitės, servise 007, bandysim padėti. Ačiū.